Laida prie pietų stalo. Apetito negadina. Laida pristato biografinis žinynas, kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų, svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Labai diena. Jūsų dėmesio laida prie pietų stalo, su jumis žurnalistė Asta Dudurytė ir šios dienos pokalbio viešnia šampano ekspertė Jolanta Smičienė. Ne, šampano ant mūsų stalo šiandien nėra ir aš išties net nežinau, ar pietum šampanas dera. Tačiau labai tikiuosi, kad per šią valandą pavyks išsiaiškinti ne tik tai. Taigi, sveiki Jolanta. Labai diena. Turbūt, kai esate pakviesta į svečius, šeimininkai visuomet pasirūpina, kad ant stalo būtų gero šampano. Nes žino, ateina Jolanta. Na, iš tikrųjų, labai, labai įdomus klausimas. Dažniausiai, kai būnu pakviesta į svečius, šeimininkai tikisi, kad aš to gero šampano ir atsinešiu. Bet tai yra savaime suprantama. Aišku, pas artimiausius draugus atrandu tikrai ir gero šampano, ir gerų gėrimų. Tačiau visgi daugiau yra toks vat, tikėjimasis, kad iš mano pusės tą gėrimą bus atsinešta. Nors mes ne visą laiką su draugais geriam šampaną. Ką mėgstate jūs ir kas būna, kas yra jūsų namuose, pakalbėsim šiek tiek vėliau. Pas mus svečiuojatės pietų metu. Ar dera šampanas prie pietų? Aš nekalbu apie iškilmingas progas, kurios nutinka pietų metu. Aš kalbu šiaip apie tą laiką, kai mes skubame pavalgyti, turime valandą ar ten pusantros laisvo laiko, susitinkame su draugais, kolegomis, verslo partneriais. Taigi, ar šis putojantis gėrimas, taurus gėrimas tinka? Na, turbūt reikėtų atsakyti į klausimą suformuluotą, ar tinka šampanas prie maisto, ar ne? Tai taip, tinka, puikiai tinka ir šampanas yra pats universaliausias vynas derinant jį su maisto patiekalais. Ar tinka pietų metu? Kodėl ne? Žinoma, tai viskas priklauso nuo kiekio. Va. Tačiau manau, kad ir klausytojai sutiks būdami Europos ar pasaulio miestuose po pietų metu, turėdami verslo susitikimus, yra matę ne kartą, kai prie gretimo stalelio, būtent pietų metu yra užsakoma šampano taurė. Aš jau nekalbu apie patį šampanės regioną ar Prancūziją, bet tai yra pakankamai populiaru. Nes šampanas pakankamai lengvas gėrimas ir jis, na, tikrai neapsvaigina taip stipriai galbūt kaip kitas gėrimas kaip ir dar kartą noriu pasikartoti, prie maisto jis labai universaliai dera. Tai gali būti tiesiog kaip maisto palydovas. Bet mūsuose tai vis dėlto siejama su iškilmių gėrimu. Tai yra, na, dar posakis egzistuoja, tarkim, kas nerizikuoja, tas negeria šampano. Tai gėrimas, kuris iš tikrųjų, na, reiškia kažkokią pergalę, kažkokį šventimą, kažkokią kulminaciją, vainikavimą, ar ne. Na, tai nėra kasdienis. Iš tikrųjų, ne tik mūsuose tokia šampano reputacija, turbūt šimtmečiais buvo gera reputacija, jinai iš tikrųjų visame pasaulyje buvo būtent, šampanas buvo žinomas kaip švenčių ir iškilmių gėrimas, tačiau ir patys šampaniečiai ir šampano vyno žinovai visame pasaulyje jau maždaug iki 20 metų kalba apie tai, kad vėlgi, ką ir noriu pasakyti, šampanas puikus maisto palidovas, tai gali būti pietų, vakarienės palidovas ir aišku, galbūt tą kainą įpareigoja, kad tai nėra kasdieninis gėrimas, tačiau jau šiai dienai keičiasi požiūris, kad tai yra gėrimas tik šventėm, pergalėm ar dar kažkokiem tai linksmiems įvykiams pažymėti. Tai yra rimtas vynas. Rimtas vynas. Taip. Tai yra šiek tiek aukščiau negu vynas. Vėlgi, bijau pasirodyti neobjektyvi. Mano nuomonė, tai yra šiek tiek aukščiau nei įprastas vynas, vien todėl, kad esu puikiai pažįstamas su šampano gamybos procesu ir žinau, kaip sunku jį padaryti. Tai yra sudėtingiausiai daromas vynas pasaulyje. Tačiau taip jau vienareikšmės, kai sakyti, kad jisai ten pats rimčiausias ar dar kažkoks geriausias, gal pabijočiau viešai. Taigi reikėtų iš tiesų atskirti. Mes kalbame apie šampaną, ne apie putuojantį vyną. Mūsuose daugelis įpratė tiesiog paimk šampaną, išgerkim šampaną, nors iš tiesų kalba sukasi apie putuojantį vyną. Ir tarsi sudaro įspūdis, kad na, šampanas jau tiem privilegijuotiem, turtingiem žmonėm. Na, o visiems kitiem, kas negali sau daug leisti, tenka putuojantis vynas. Didelis
skirtumas, na, aš įsivaizduoju, kad tai ir finansinis skirtumas yra tarp putuojančio vyno ir šampano, bet šiaip, žvelgiant į kokybę, į gamybos procesą. Tikrai taip. Didelis skirtumas būtent kokybiniais parametrais. Na, aš tik galiu pasakyti trumpai, per savo tam 12 metų šampano tyrinėjimo patirtį esu ragavusi tikrai, na, keletą įspūdingų putojančių vynų, kurie buvo verti šampano kokybės, tačiau tikrai tai yra pakankamai reta. Visgi šampanui padaryti, na, tarkim, nuo vynuogių nurinkimo, nuo derliaus nurinkimo iki jo patekimo į lentynas, minimaliai laikantis minimalių reikalavimų įstatyminių, užima maždaug 3 metus. Ir šitas laiko tarpas yra sugalvotas ne todėl, kad kažkas sugalvoja, va, imsiu aš čia dabar ir dirbsiu, ir tiek daug laiko investuosiu ir pinigų, tačiau tas ilgas procesas ir įtakoja būtent skoninės, aromatinės šampano savybės, bendrą balansą ir būtent šampano potencialumą brandinimui, na, žodžiu, tai yra daroma dėl kokybės. Kokie, ką galima tą pliką akimi pamatyti, vertinti ar pajausti tą tikrai šampaną? Sako, kad ten įpilusi taurę turi matytis ten burbuliukų ratukas arba kažkas tai to, kad ten... Na, iš tikrųjų, šampaną vertinti akimis gal ne visai objektyvu, nes daug kas priklauso nuo būtent pačios taurės, nuo jos paruošimo kokybės, nuo jo švarumo lygmens. Tai tie burbuliukai retkarčiais gali jų iš viso nebūti, ar ne, jeigu taurė turėjo kažkokių tai riebalinių dėmių ar dar kažko tai. Visgi šampaną aš patarčiau vertinti bent jau nosimi, ar ne, uostant jį ir žinoma skoniniais rodikliais, būtent tom organoleptinės savybės įvertinti visų pirma, nei jį žiūrėti. Na, dažnai galima įvertinti šampano amžių, būtent jį žvelgiant, ar ne, pagal jos spalvą. Tamsesnis šampanas visą laiką išduos tokio brandesnio amžiaus būtent šampaną. Tačiau visgi pagrindė yra nosis ir burna. Na, kai kas juokauja, kad galima dar įvertinti šampaną ausimis, klausantis burbuliukų sproginėjimo taurė. Bet tai yra, na, daugiau šiaip. Bet pas mus kol kas turbūt geriausia vertinimo kriterija yra padėtis lentynoje, kaina, na ir šiek tiek arba daugiau mažiau žinomas prekinis ženklas. Ar ne, kuri... Taip, visiškai tiesa ir ne tik pas mus, taip yra turbūt ir visame pasaulyje. Būtent žmogus perka tą, ką žino, arba perka tai, kas yra šiek tiek pigiau. Na, Lietuvoje galbūt yra tas fenomenas akcija, nuolaida, speciali kaina, bet galbūt ir šiaip pasaulyje tas taip pat yra svarbus pasirinkimo kriterijus. Vėlgi, na, mūsų skonį formavo daugelį dalykų ir, na, aš įsivaizduoju, kad skonis ir supratimas keičiasi su metais, bet mes jau gavom tokį palikimą, kad šampanas būtinai saldus, būtinai ten vieną rūšį žinojom ilgą laiką ir tai yra išlikę. Jūs, akimi žiūrint, keičiasi kažkiek tą sampratą? Nes esu girdėjus tikrai tokių nuomonių, kad va, išgėriau tikro šampano, fui, neskanus. Nes skonio mūsų paveikia visai kiti dalykai. Yra, iš tikrųjų, taip yra ir galiu pasakyti, kad būtent saldesnį šampaną dažniau renkasi jaunosios kartos atstovai, žinoma, pilnamečiai. Ir būtent vyresniosios kartos atstovai, na, turbūt jiems yra likęs tas saldaus putojančio vyno ar vyno skonis, ten kažkoks krymo, ten muskatinis ar kažkas. Tačiau ta vidutinioji karta, kuri jau gali sau leisti nusipirkti gero šampano, kaip taisyklė, iš mano patirties, aš matau, žmonės renkasi briutą. Ir briutas, na, pasaulyje šiai dienai briuto yra padaroma maždaug 90% viso šampano kiekio. Taigi tas saldesnis stilius, tas būtent desertinis stilius yra tikrai daromas labai mažais kiekiais. Tačiau beveik kiekvienas šampano gamintojas turi savo asortimente. Na ir jie jau dažniau gali pasakyti, kokioje rinkoje, tarkim, yra populiarus saldesnis. Aš nemanau, kad Lietuva yra didelė būtent saldaus šampano, kalbu tikro šampano mėgėja. Galbūt, jeigu kalbėtumėm apie paprastus putojančius vynus,
gal apie provincijos vartotoją, tai taip, iš tikrųjų, ten dominuoja saldus stilius. Tačiau apie tikrą šampaną visgi, mano nuomonė, kad populiariausias yra briutas. Ir vis dėlto, va, kaip kalbėjot, kad ten provincijoje dominuoja saldus, aš taip įsivaizduoju, kad daugelyje šeimų, tai vis dėlto šampanas atlieka tą funkciją, tą na, atkimšimo, tą šūvio ir tiesiog na, kažkokios euforijos atmosferą sudaro jisai. Ten pats tas gėrimas, turinys mažiausiai vertinamas turbūt, ar ne? Sunku pasakyti, kokioje daugumoje šeimų yra vertinamas atkimšimas, o bent mano draugų pažįstamų rate dažniausiai yra vertinamas butelio turinys. Tai jūsų aplinka, aš įsivaizduoju daug žinovų ir jūs daug ką paaiškina, bet daugelis žmonių juk nesigilina. Taip, bet iš tikrųjų, jeigu nesigilini į butelio turinį, tai tuomet, na, galbūt nebūtinai verta pirkti tą brangų šampaną. Galima su euforija didžiausia atkimšti bet kokio putojančio vyno butelį. Kitas dalykas, jeigu žmogus visgi, na, kaip čia net nežinau, kaip įvardinti, tiesiog nori pasitenkinti tuo, kad jis nupirko labai brangų gėrimą ir staiga jį iššovė. Tai yra jo teisė. Na, jis galbūt geriau jausis, būtent pasirodydamas prieš kažką, tai kad štai nupirkau prabangų Dom Perignon butelį ir jį iššoviau, nesigilindamas jo turinį. Man asmeniškai tokiu atveju tiesiog na, gaila to turinio, nes aš žinau, koks jis yra vertingas. Taigi, kalbame apie vertingą gėrimą, apie procesus, vykstančius kolus pagaminamas ir patenkant lentynų, tarkim, apie ritualus susijusius su šio gėrimo. Pakalbėsime po trumpos pertraukėlės, likite su Žinių radiju. Laida prie pietų stalo apetito negadina. Laidą pristato biografinis žinynas, kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų, svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Tęsiame pokalbį prie pietų stalo. Šiandien mano viešnia, šampano ekspertė Jolanta Smičienė ir kalbame apie taurų gėrimą. Gėrimą apipintą įvairiausių ritualų. Na, pradedant laivų išventinimo, ar ne, kuomet laivo bortu yra sudaužamas šampano butelis. Štai Napoleono laikų husarai sukūrė iki šiol gyvuojantį paprotį šampano butelio atidarymą kalaviju. Pastarasis paprotys gyvuoja iki šių dienų. Teko ir man dalyvauti neseniai renginyje, kur visi su džiaugsmu atidarinėjo ir atrodo visai nesudėtinga. Ką jūs manote apie tai? Ar šampanas vertas tokio atidarymo? Na, iš tikrųjų, taip, tas ritualas yra visų pirma labai gražus, netgi kaip čia vardinti, jį malonu žiūrėti, ar ne, ir visą laiką žmonės stebėdami butelio atidarymą kardu ar šiaip kažkokiu tai įrankiu visą laiką nustemba, oho, čia tai bent, kad aš taip galėčiau, ar ne. Tai padaryti nėra labai sudėtinga, reikia šiokių tokių žinių ir įgūdžių, bet tuo pačiu galiu pasakyti pakankamai ir pavojinga. Nes šampano butelėje visgi yra 6 atmosferos spaudimo ir tas butelis mums gali iškrėsti kokiu nors nemalonių pokštų. Bet apibendrinant taip, tai yra gražu, tai yra įspūdinga, tai tinka renginiams. Jeigu kalbėt apie mano asmeninį požiūrį šitą ritualą, aš esu jo priešininkė. Ir tikrai sutikau nemažai žmonių pasaulyje, kurie, kaip ir sako, žinai, Jolanta, gal organizuokime tą antisabraž draugiją. Nes visgi dalis gėrimo, to brangaus, kokybiško gėrimo yra prarandama sabražo metu, tai yra sabražas, tai yra butelio atidarimas kardu, ir man to gėrimo savotiškai gaila. Aš jaučiu kažkokią nepagarbą tam vynui, bet tai yra tik mano asmeninė nuomonė. Ir aš asmeniškai to viešai niekada nedarau, bet tikrai na, tam nesipriešinu. Tiesiog tai yra linksma gražu. Gerai, tuomet aš suprantu, kad jūs ir nepritarėt garsiam butelio atidarimui, tam šūviui su puta. Ar yra tam tikros taisyklės, kurių privalu laikytis, na, gerint, ragaujant gerą šampaną? Na, matot, jeigu tai yra šventė, žmogus džiaugsmingai nusiteikęs, jis tai tikrai atidaro su garsu, ten kažkiek to gėrimo išbėga, vėlgi tai yra įspūdinga. Nežinau, pritariu aš tam ar ne, tiesiog taip yra. Tačiau, jeigu butelis yra atidaromas restorane,
vakarienės metu ar pietų metu, tai ko gero jau to šūvio reikėtų vengti ir kaip įmanoma subtiliau atidaryti butelį. Mes kalbam apie, na, kalbam apie gėrimą, apie jo kultūrą. Apie kokią kainą galėtumėm kalbėti? Rinkoje tiesiog kokia yra gero šampano kaina? Na, aš vis tiek paminėsiu gal litus. Ar kol kas aiškumo dėlį, ar ne? Gal daugeliu klausytojų bus aiški mano skaičiavimo sistema. Bet visgi, na, gero šampano kaina, jinai turėtų būti apie 130 litų. Ir aukščiau. Jeigu tai yra geras prekybos centro pasiūlymas, tai žinoma, kaina gali būti ir žemesnė. Žinoma, ir tai iš tiesų gėrimas, kurį patartumėt vartoti saikingai, kaip ir visus kitus alkoholinius gėrimus, bet šis ypatingai reikalauja supratimo ir nepajutimo. Na, aš bent jau labai norėčiau, kad žmogus atsidaręs gero šampano butelį pajaustų tai, už ką jis moka pinigus. Tai yra mano siekiamybė. Todėl aš kartu su kolegomis mes stengiamės organizuoti paskaitas, įvairius kursus, tiek pradedantiesiems vartotojams, tiek pažengusiems, tiek restoranų darbuotojams, barų, viešbučių darbuotojams. Būtent, na, kad ir jie išmoktų pateikti tą gėrimą tinkamai ir kad žmogus sumokėjęs nemažą pinigų sumą suvoktų, už ką jis moka pinigus. Tai čia, na, tas toksai pasakymas, kad ten mieloji dovanosiu tą vonę šampano, ten ir kuo, čia yra mitas, tokių dalykų nebūna ir neteko susidurti. Na, su kokioj nors situacijoje arba išgirsti istorijų, kai turtingas, tarkim, vyras leido savo. Teko išgirsti tokių istorijų, bet aš vis... Taip pagalvoju dabar vat lipti į tą rūkštaus šampano vonę, taigi siaubas, juk tai roda graužia ir tai nėra malonu ir šalta, kodėl dabar į tą vonę lipti, kai galima tiesiog taurę to gėrimo išgerti ir pajusti tikrai didesnį malonumą, nei lipti tą rūkščią vonę. Vėlgi, gerdami... Prisigalvojama įvairiausių dalykų. Žiūrėkit, kažkas šaldytą braškę įleidžia į stiklinę kartu su šampanu, kažkas levandų pabarsta, ar ne? Kažkas ledukų dairosi. Tai vėlgi mūsų improvizacija, ar ne? Visiškai nesusijusi su ta šampano gėrimo kultūra. Na, čia vėl klausimas, ką labiau vertini, ar patį gėrimą, kuris jau šiaip savaime yra labai kokybiškas ir malonus, ar tu vertini kažkokį ritualą, pavyzdžiui, braškės įmetimą, tai vėlgi gražiai atrodo, elegantiškai atrodo. Man asmeniškai braškė ir bruto stiliaus šampanas yra neskanu ir kiek žinau, žmonės tą patį pasako. Tačiau visgi tas ritualas toks paprotys galbūt egzistuoja, gal dėl grožio, dėl vizualinių kažkokių tai dalykų. Ledukus dabar yra populiaru mesti būtent į saldesnio stiliaus šampaną. Tiesiog šiuo metu vėlgi yra tokia kaip ir didžiųjų gamintojų diktuojama nauja mada padaryti saldesnį šampaną skirtą kokteiliams. Tame tarpe ir gerti su ledukais. Galbūt tai labiau orientuota į klubinę kultūrą, į jaunimo vartotoją. Tai toks dalykas egzistuoja, bet jeigu kalbėt vėlgi... Ką aš apie tai galvoju, tai na, tikrai, jeigu jau tas šampanas labai saldus, tai ledukai įpraskies, nebus toks saldus. Ir dar viena pertraukėlė. Šį kartą vietą užleidžiame žinioms, naujausiams naujienoms, bet iš karto po jų grįšime čia prie pietų stalo ir tęsime pokalbį su šampano eksperte Jolanta Smičiene. Likite kartu su mumis. Laida prie pietų stalo. Apetito negadina. Laidą pristato biografinis žinynas Kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Tęsime pokalbį prie pietų stalo ir šiandien mano viešne šampano ekspertė Jolanta Smičienė. Kalbame apie šampaną, apie taurų gėrimą, apie ritualus, kurie yra neatsiejami nuo šampano įvairiausių tradicijų. Bet na, mūsuose, bent jau man susidarė toks įspūdis, kad šampanas priskiriamas prie moteriškų gėrimų. Gal čia nežinia, iš kur atėjęs tas reikalas, ar tai iš tiesų yra lengvas ir tinkantis vyrams, bet pritaikytas moterims gėrimas.
Iš tikrųjų, ta nuomonė Lietuvoje vis dar gaji ir man teko kelis kartus netgi susidurti su vyrais, kurie taip per pokylį, tarkim, prieina prie manęs ir sako, Jolanta, aš labai mėgstu gerą prancūzišką šampaną, bet man taip gėda prisipažinti, tai aš slapčiom jį jo išgeriu, kad niekas nematytų. Ir tai, aišku, sukelia juoką. Nes pagalvokime, aš kaip minėjau, šampanas tai nėra jau visiškai toks lengvas vynas, ar ne? Tai gali būti labai solidus, labai svarus, įspūdingas vynas ir yra moterų, pavyzdžiui, kurios gali ir netgi nemėgti tam tikrų rūšių šampano. Kita vertus, šampano kaina jau apibrėžia tą vartotojų ratą, ar ne? Ir visgi kas gali nupirkti gerą brangų šampaną? Na, nori, nenori, visgi dauguma solidžių verslininkų yra pas mus vyrai, ar ne? Ir jie gali tą nupirkti, ar ne? Ir jie gali tuo gėrimu mėgautis. Tai jeigu taip kalbėt visgi, na, Lietuvoje iš tikrųjų, kažkodėl tai yra priskiriama moterims, aš galvoju, tai yra galbūt sovietinių tradicijų kažkoks paveldas išlikęs. Tačiau jeigu stebėti, kas vyksta pasaulyje, tai būtent vyrai užsako restorane šampaną ir būtent vyrai, tarkim, kažkokių solidžių verslininkų kompanijos, būtent jie geria tą šampaną, įvertina ir jeigu pažiūrėti į šampano ekspertų, garsiausių pasaulyje žinovų, būtent šampano gretas, tai vienareikšmiškai ten dominuoja vyrai. Mhm. Tai tikrai nėra moteriškas gėrimas, tai yra labai universalus gėrimas. Ir aš tikrai kviečiu vyrus nebijoti viešai gerti tikrą šampaną. Tai nieko, labiau moteriškesni. Tai nieko gėdingo. Na, mūsuose alaus gamintojų šaly, ir kurioje ilgai valdė dar iš sovietmečio suformuotas supratimas apie putojantį gėrimą, tikrai šampanas dar tik tai, na, su juo dar tik tai susidraugaujama, ar ne? Dar pas mus, mes dar tik susipažindinam su tais prekių ženklais, ar ne? Kurių, na, mūsų rinkoje nėra tiek daug, ar ne? Tai dar kol kas vyksta pažintis. Kaip atskirti, sakykit, kaip žinoti tas rūšis, be to, kad pagal kainą jos skirti, ar ne, arba ieškoti nuolaidų, kaip juos pažinti? Na, jeigu nori labai aiškiai žinoti šampano rūšis, pažinti šampaną, tai reikia investuoti šiek tiek laiko ir pinigų į mokslus. Nes šampano etikečių skaitimas, rūšių įvairovė, tai nėra visiškai lengvas dalykas. To reikia tiesiog mokytis. Aišku, mokymasis turi būti paremtas ir patirtimi. Štisai reikia ragauti, įsitikinti, ar tai yra taip, kaip parašyta vadovėlė, ar tai yra taip, kaip sako ten tavo dėstytojas, mokytojas. Na, Lietuvoje, iš tikrųjų, Vilniuje, turiu mintyje, yra ir Kaune, yra organizuojami ir kursai, namų somelyje kursai, šampano ar putojančio vyno pažinimo paskaitos, degustacijos. Ir tuo pačiu galbūt norėčiau šiek tiek, na, paanonsuoti renginį. Spalio 3 dieną Vilniuje pirmą kartą Lietuvoje vyks šampano ir putojančio vyno diena. Tai yra visgi šampano ir putojančio vyno paroda, taip žmoniškai sakant, žmoniškais terminais kalbant. Ir tos parodos metu bus galima susipažinti su daugumos šampano ir putojančio vyno asortimentu esančių Lietuvoje ir ne tik tai esančių Lietuvoje. Ir tos parodos metu bus organizuojamos pažintinės paskaitos, degustacijos ir netgi keli vadinamieji masterclass, kurie, sakyčiau, jau bus galbūt ir tarptautinio lygmens labai su solidžiais šampanais ir su solidžiais lektoriais. Na, pirmas toks renginys per 25 mūsų nepriklausomybės metus, tai, kam sakyti, užtruko, kol atsirado poreikis, ar ne, taip, tam pažinimui, bet geriau vėliau negu niekad. Taip, geriau vėliau negu niekad ir bendrai visgi tas šampano ir putojančio vyno pažinimas, na, bent jau didžiosiuose Lietuvos miestuose tikrai vartotojų tos žinios plečiasi ir aš tiesiog galiu stebėti, kaip žmonės, netgi ir nepažįstami žmonės ir restoranuose, viešose vietose kalba apie šampaną, jį komentuoja. Tikrai mes mokomės, mes augame ir tai darom labai greitai. Gerai, o stebint, kas vyksta restoranuose, tarkim, ne, ar jūs matot pakankamai kompetencijos iš ten dirbančių, tarkim, kurie pristato gėrimą, atidarinėja jį, pateikia? Jeigu kalbėt apie Vilnių, tai taip, aš tikrai stebiu didžiulius pokyčius ir didžioje daugumoje Vilniaus restoranų
tie gėrimai yra pateikiami teisingai ir personalas apie juos išmano, nes iš tikrųjų mes su kolegomis ir tikrai labai stengiamės ir atlikti tuos mokymus ir išmokyti tuos žmonės. Galų gale, dabar jau Vilniaus ar ten Kauno restoranuose dirba daug, nemažai žmonių, kurie yra atvykę po kažkokios darbinės patirties ar Londono restoranuose, ar kažkur tai Europoje ar Amerikoje dirba. Tai jie taip pat atsiveža savo patirtį. Na, galbūt mažesniuose miestuose taip dar nėra, bet, taip sakant, ten nerti dirvonai. Jau ir poreikio dar tokio nėra. Galbūt ir bet, nėra poreikio. Bet ar mes galime jau lygiuotis į tuos vakariečius, kalbant būtent apie gėrimų kultūrą? Jeigu bendrai kalbant Lietuvos mastu, tai kol kas dar nelabai galim lygiuotis, bet kaip sakiau, Vilniuje tikrai yra didžiulė pažanga. Mūsų blogybė arba dėl ko taip yra? Dėl to, kad mes saiko nejaučiam, mums reikia daug, mes nemokam mėgautis gal dar? Na, vėlgi taip priklauso turbūt nuo Lietuvos regiono. Ten, kur yra žinios, kur yra informacijos prieimas ir ten, kur yra žmonės, kurie nori tą informaciją gauti, tai tikrai pažanga didžiulė. Jeigu žmogui nereikia tos informacijos, tai ką mes galim tada kalbėti? Jolanta, priminkit, o kaip jūs, diplomuota medikė, diplomuota sociologė, dargi yra ir trečias ekonomistė. Diplomas. Ekonomistė. Na, kaip jūs pasukot būtent šampanų skonių, pažinimo keliu? Na, kaip sakoma, reikia atsidurti reikiamoje vietoje, reikiamų laiku. Ir turbūt tas mano pirmas šampano gurkšnis, na, buvo paragautas būtent Paryžiuje, o kurgi geriau šampaną pažinsi nei Paryžiuje. Ir tai buvo, vėlgi neatsimenu kuriais metais, galbūt prieš 13 ar prieš 15 metų. Vat, man buvo iš tikrųjų smalsu, nes aš apie tą gėrimą jau buvau girdėjusi. Šio paragavau ir jau kaip ir esu pasakojus galbūt, kad tas pirmas gurkšnis nepadarė kažkokio tai įspūdžio, antras gurkšnis privertė susimastyti, o trečias privedė iki to, kur dabar esu. Tai iš tikrųjų, na, į tas šampano žinias reikėjo labai daug investuoti ir laiko, ir kažkiek tai pinigų, bent jau pačioj pradžioj. Taip, bet kas būtent užkabino iš tiesų, na, kad tas gėrimas yra ir labai daug žinomas, o šampanas, visi žino tarsi, bet tarsi ir nepažįstamas. Užkabino turbūt tai, kad tas gėrimas yra legendinis, ar ne? Jis yra aprašytas įvairiuose romanuose, literatūroje, filmuose. Ir tada jau pirmas klausimas kyla, o kodėl būtent jis? Kodėl būtent apie tą šampaną ten yra? Kodėl jo kontekste įvyko kažkokie tai istoriniai įvykiai, kažkas atsitiko tai, apie ką žmonės kalba šimtmečiais? Bet kodėl šampanas? Ir dabar jau žinau, kodėl. Atsakiau savo tą klausimą. Bet vėlgi tam, kad atsakėt, kodėl? Taip, nes tai yra geriausias vynas pasaulyje. Apie jo ilgą procesą vyno virtimų šampanu, apie jo kelionę iki lentynos. Iš tiesų, ne kiekvienas vyno ūkis gali sau leisti tiek ilgai, na, imtis šampano, ar ne? Daug paprasčiau pagaminti vyną. Ir mes kalbėkime apie šampanės regioną, iš kurio ir kilęs šitas gėrimas. Taip, šampanės regionas iš tikrųjų yra unikalus tuo, kad būtent savo vyno kokybę, skoninius, aromatinius bruožus įtakoja būtent dviejų tokių pagrindinių faktorių sąjunga. Tai yra šampanės dirvožemis, kuris yra tikrai unikalus ir tokio dirvožemio beveik niekur kitur nėra. Tai yra kreida prisotintas, kreidos didžiulė koncentracija dirvoje ir atšiaurus šampanės klimatas. Būtent šitie du faktoriai įtakoja tai, kad šampanas pasižymi ypatinga rūgštimi, ypatingu minerališkumu ir tas vynas negali greitai subręsti tam, kad jo būtų mėgaujamas. Taigi, pavyzdžiui, dėl šalto klimato šampanėje būtų neįmanoma padaryti tikrai puikų, įspūdingą kažkokį neputojantį vyną. Ir tie vynai yra, ten šiek tiek jų yra daroma, bet tikrai galima ant rankos pirštų suskaičiuoti vyndarius, kurie daro, tarkim, raudoną į šampanės vyną. Ir būtent taip jau buvo apspręsta, kad geriausias regionas, geriausiam putojančiam vynui yra būtent šampanės regionas, na, kaip ir minėjau, dėl tų tokių gamtinių galbūt sąlygų. Na ir trečias faktorius, tai yra vadinamasis know-how, vyndarių patirtis,
Nes šampanas, kaip putojantis vynas, daromas daugiau nei 300 metų ir per tą visą laiką šampano kokybė ištisai buvo tobulinama. Ir šitas procesas nenutrūko iki šių dienų. Kiekvieną kartą atvažiavusi šampanės regioną, aš visą laiką būnu nustebinta tuo, kas vyksta tame regione, kaip vindariai stengiasi dar labiau iškelti savo ir taip jau tobulo vyno kokybę. Bet tai aš įsivaizduoju, kad ir šampano kaina, jo vieta lentynoje lemia būtent ir derlius, ar ne, ir derlingi metai, nederlingi metai, saulėtos dienos, nesaulėtos dienos. Na, iš tikrųjų, jeigu kalbėsim apie tuos vadinamosios vintage vienų derliaus metų šampanus, tai realiai ne derliaus kokybė lemia jų kainą. Jie tiesiog patenka į rinką tokia kaina, kokia būna apspręsta ir su derliaus kokybė tai niekaip neįtakota. Nes šampanas yra būtent tas vynas, kurio į rinką patekimo metu sunku nusakyti, kaip tas derlius elgsis tame butelyje, ar ne, kaip tas šampanas bręs. Ir labai dažnai būna būtent jau specialistų ir pačių vindarių, vynogių augintojų suvokiama derliaus kokybė po to, kai to derliaus šampanas iš rinkos dingsta. Jis tiesiog būna išperkamas. Būtent sekdami evoliuciją konkrečių derliaus metų vindariai gali atsekti, o visgi tai buvo fantastinės kokybės metai, tam reikia laiko. O tuo metu, kai jis patenka į rinką, galima tik tai preliminariai prognozuoti, tai buvo geri metai, ar tai buvo blogi metai. Ir šiaip, jeigu iš tiesų pats procesas užtrunka 3 metų, ar ne, pats šampano tik brandinimo procesas tai, vintage stiliui. Taip, tai aš įsivaizduoju, kad 15 metų šampanu mes galėsim mėgautis tik tai 18 metų pabaigoje, ar ne? 19 metais. Netgi reikės ilgesnio laiko tarpo, nes derlius yra nurenkamas konkrečiais metais, tarkim, 15 metais, ar ne? Išpilstytas į butelius mišinys to derlius bus 16 metais, tada vintažiniui šampanui minimum 3 metai išlaikymų su mėlėmis, bet paprastai geri vindariai laiko 5 metus brandinimo procese. Ir dar po to aibės procedūrų, netgi ir po to, kai jau šampanas tarsi galėtų būti paruoštas pristatymų rinkoj, dauguma vindarių į dar pusę metų laiko rūsiuose, tam, kad šampanas pailsėtų po brandinimo proceso. Tai žodžiu, 15 metų derlių šampanų galėtume mėgautis, na, geriausiai atveju 2021-aisiais. Panašiai. 22-aisiais metais. Ypač gerų vindarių ir gerų vyninių produktai, dėja taip. Dar viena pertraukėlė trumputė ir grįšime čia prie pietų stalo. Likite su Žinių radiju. Laida prie pietų stalo apetito negadina. Laidą pristato biografinis žinynas Kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Taigi grįžtame čia prie pietų stalo ir pietaujame, kalbame su šampano eksperte Jolanta Smičiene. Jolanta, esate ir vienintelė, pirmoji lietuvė moteris išventinta į pasaulio profesionalų šampano ordiną. Koks tai ordinas? Kokia tai slapta organizacija? Kaip jūs įsileido? Ir šis išventinimas jis kažkaip įpareigoja jūs, padeda jūsų veiklai? Iš tikrųjų, man užtruko maždaug 10 metų, kad būčiau priimta į to ordino narių gretas. Ir na, mano į to išventinimo metu taip viešai buvo ir paskelbta už 10-mečio nuopelnus šampanės vinams, platinant šampano kultūrą, skleidžiant žinę apie šampaną pasaulyje. Na, visgi pasaulyje, ne pasaulyje, bet dažniausiai aš gyvenu Lietuvoje ir būtent tą darau Lietuvoje. Tiek aišku, kiek galiu. Šitas ordinas tai yra istorinis šampanės ordinas ir į jį priimami žmonės, kurie, kaip minėjau, skleidžia gerą žinią, skleidžia informaciją ir tai daro profesionaliai. Ne remdamiesi kažkokiam pseudo žiniom, bet būtent rengdami degustacijas, mokymus, rašydami straipsnius, važiuodami į regioną ir taip toliau.
Tai vat 10 metų ir galima tapti to ordino nariu. Per šitos 10 metų daug teko prisiragauti vyno, šampano, tam, kad jį pažintum. Kokia specifika jūsų darbo kaip someljė? Juk nebūtina išgerti ten dvi taures, kad žinotum ir suprastum, koks ta šampanas ir iš viso someljė juk negeria. Jo, iš tikrųjų, aš nesu someljė, aš nesu sertifikuotas someljė, tai galbūt daugiau priskirčiau prie tų vadinamųjų žinovų. Patikėkite, šampano teko paragauti labai daug ir iki šių dienų tenka jo ragauti labai daug. Specifika ta, na, kuris stebina šiaip jau normalų žmogų, kad šampaną ragaujant dažniausiai jį išspjauni. Man yra tekę būti parodose, įvairiuose pasaulio miestuose, kur, tarkim, parodai skirtos yra 6 valandos ir parodoje dalyvauja patys geriausi, įspūdingiausi šampano gamintojai, pristatydami, pavyzdžiui, 4-5 savo šamponus. Tu turi 6 valandas, ribotą laiko tarpą ir tu turi maksimaliai išragauti tiek, kiek tu gali. Tai vienareikšmiškai po tokios parodos išėjęs, na, aš susimastau, kad gal dabar aš jau norėčiau taurę kokią ir išgerti. Ir dažnai, kaip taisyklė, reikia eiti ar į kažkokį šampano barą, kad tą taurę pagaliau išgerti. Nes visą dieną būni išragavęs maždaug apie 80 šampano rūšių, viską tai išspjaudžius. Ir jau su laiku tu tiesiog neskaičiuoji, kiek tai pinigais kainuoja kažkam. Tai, na, tai tu į tai žiūri kaip į darbą. Bet kaip užfiksuoti tą informaciją, kurią tu, na, tuo pojūčiu, gurkštelėjimu, tu Taip, turi? Iš tikrųjų, tas darbas reikalauja maksimalios koncentracijos ir dėmesį skirti būtent ragavimo procesui. Tai yra vėlgi įvertinamas nosimi ir burna. Tačiau tuos visus pojūčius reikia būtinai apsirašyti, bent jau minimaliai kažkiek tai. Ir tiek yra eini prie kito vyno ir prie kito vyno ir taip toliau. Reikia daryti pertraukas. Kvepalų parduotuvėse dažnai duoda pauostyt, na, tam, kad numušta kvapą, kavos pupelių. Kaip yra su šampanu? Iš tikrųjų, ir su šampanu tas pats, kaip ir su kvepalais. Na, vertinti šampaną ar kvepalus, nori kuo daugiau vertinti, aišku, tu turi turėti šiek tiek patirties. Tačiau vėlgi, kaip sakau, reikia daryti pertraukėlės, reikia gerti vandens, galbūt reikia šiek tiek išeiti į griną orą, trumpai greitai pavalgyti ir vėl tęsti tą darbą. Tai tiesiog yra darbo dalis ir su tuo susigyveni. Šią veiklą, na, šampano pažinimu, užsikrėtė ir jūsų dukra? Ar tiesiog jūs ją įtraukėt, ar jai patiko tai, ką jūs darot? Ir iš viso, ar kiek tai yra pomėgis ir kiek tai yra darbas? Jai patinka tai, ką aš darau, ir jai tai yra įdomu, tačiau ji turi savo gyvenimą, savo pomėgius, savo darbą. Ir jinai mane tik stebi, jinai manęs klauso, bet tikrai nevažiuoja į parodas, neragauja vienų parodose, nevažiuoja pas vindarius, nes jos tiesiog visai... Atsakykite man, tai kiek tai yra pomėgis ir darbas? Vakar mes turėjome diskusiją su vienu ponu, kad jisai diskusijos pabaigoje nusprendė, kad aš nieko nedirbu, todėl, kad tai yra mano pomėgis. Kiekvieną dieną mėgautis šampanu. Ir tas žmogus yra teisus iš tikrųjų. Turbūt aš nieko nedirbu. Tai yra ir pomėgis, ir darbas. Na, tai tiesiog galbūt ir savotiškas gyvenimo būdas. Nors negali sakyti, kad tai užima visą mano laisvalaikio ar dienos dalį. Tačiau tikrai užima nemažai laiko. Tai namuose turi turbūt pačius geriausius pasaulio šampanus, kolekcionuojat juos. Kokį seniausią teko gerti? Man asmeniškai teko ragauti 1907 metų derliaus šampaną, tačiau tikrai nesu didžiausia šampano kolekcininkė Lietuvoje. Tikrai ne, pažįstu keletą žmonių, kurie turi įspūdingas kolekcijas būtent čia Lietuvoje ir kuriomis galėtų puikuotis prieš bet kokį pasaulio vyno kolekcininką. Na ir ką, visiškai pabaigai, ar jau atostogavote, ar atostogaujate, ar, kaip sakėt, jūsų darbas kaip ir polisis, amžinos atostogos? Taip. O atostogos ir šampanas, beje, tikrai vykęs derinys, ar ne? Taip, bet praeitą savaitgalį mes su draugais plaukėjome Mazūrijos ežerais ir ten įsivaizdavau, kad ten yra mano atostogos, tačiau vis tiek mes atidarėme šampaną ir aš turėjau draugams pristatyti, kas tai per šampanas ir paaiškinti, kaip jį pajausti, kaip jį ragauti. Tai aš nežinau, ar čia buvo darbas. Ne, tai buvo iš tikrųjų atostogos. Na ką, ačiū už laiką prie pietų stalo, už pažintį su šamponu, už nuotaiką, kurią diktuoja šis taurus gėrimas. Na, mūsų atveju kalbos apie jį. Taigi,
gerų atostogų, gražios vasaros ir daug, daug atradimų gilinantis būtent į šampano istoriją, procesus. Ačiū labai. Ir jį patį. Ačiū, kalbėjome su šampano eksperte Jolanta Smičiene. Likite su Žinių radiju. Čia Žinių radijas. Likite su mumis.